Šiandieną darysime popierinės žaidimų aikštelės maketą. Pasimatuosime architekto profesiją. Pagrindinis elementas šioje veikloje yra baltas popieriaus lapas. Jį galime sukti, jį galime lenkti, popierių galime kirpti, popierių galime klijuoti. Baltame popieriaus lape gali gimti puikus žaidimų aikštelės maketas. Pradėkime žaisti. Bandykime popieriaus lapą įkirpti ir įkirpu ne iki pat galo. Palieku truputį vietos. Bandau dabar klijuoti štai taip. Op. Jau gaunu žaidimų aikšteliai tunelį. Pabandysiu klijuoti truputį kitaip. Vėl įkerpu, bet klijuoju jau truputį kitoje pusėje. Ir ką gaunu? Jau gaunu čiuožyklą. Bandykime kirpti vėl. Ir popieriaus lapą dabar jau bandykime sukti. Popierius turi puikią savybę, jis labai sukasi ir sukasi netgi taip, kaip jisai nori. Ir gimsta irgi įvairiausio popieriaus plastika. Galbūt čia galėtų būti čiuožykla, o čia padarysime baseiną. Būna aukšta tokia, susirangiusi čiuožykla. Vaikams labai smagu čiuošti nuo aukštai. Turite pagalvoti, kas jums yra smagu. Smagu čiuošti, smagu lysti per tunelį, svarbu, įdomu, kad būtų laiptukų. Galbūt reikia padaryti pavėsinę. Pabandykime dabar popieriaus lapą įlenkti. Įlenkti klijų nereikia. Įlenkim. Aha, gavome savo žaidimų aikštelėje pavėsinę. Pavėsinę turime, neturime suolo. Galėtų atsisėsti žmogeliukas, įkerpu. Pavėsinė yra, stalas yra. Pabandykime padaryti žolę. Tikriausiai vaikams labai patinka vasarą bėgioti basomis žolėje. Padarykime žolės, aukšto žolės. Vėl popieriaus lapą, kerpu, įkerpu daug kartų. Ir pastatykime žolę. Tai dabar pabandykime padaryti laiptukus. Vėl įkerpu popieriaus lapą ir galiu jį lankstyti. Galbūt laiptukai yra, galbūt kažkokia treniruoklis, o galbūt bus kažkoks linksmas dalykas, ką jūs patys sugalvosite. Dar padarykime, čia padarysime baseiną, čia baseino žolė ir smėlis, padarykime palapinę. Padarykime palapinę, vėl įkerpu popieriaus lapą. Vėl įlenkiu ir padarau palapiniai pagrindą. Paklijuoju. Yra palapinė. Dar vaikam labai smagu šokinėti ant batuto. Padarykime batutą. Vėl popieriaus lapą lankstame. Įlenkiam ir pasikviesime savo mažą žmogeliuką pažiūrėti, ar batutas veikia. Veikia. Toliau padarykime tvorą. Padarykime tvorą, vėl popieriaus lapą įlenkime. Ir padarykime vartus. Na, prašau, tvora ir duris yra. Ir dabar jau pakvieskime savo mažuosius žaislus pasidžiaugti ir pažaisti žaidimų aikštelę. Ir jai tada jau galima suteikti daugiau spalvų ir įdėti daugiau faktūrų. Čia pasižiūrėkime, kaip jiems čia sekasi. Ir reikėtų padaryti baseiną. Vaikams tikrai labai smagu maudytis vandenyje, čiuošti iš aukštai ir kristi į vandenį. Tai popierį galima plėšyti. Padarykime popieriaus vandens imitaciją. Popierį galime paplėšyti ir po to paklijuoti ir padaryti baseiną. Duokime įvairių popierių, kuris gali būti ir storesnis, ir plonesnis, ir kitokias skiauteles. Turi labai švelnios žalios medžiagos, jinai galėtų būti švelnus švelni žolė, arba labai kutenantis minkštas gal smėlis prie baseino. Žalsvas toksai, nežinau, gal čia smėlis geriau. Padaryčiau smėlio takelį. Na taip, va. Smėlio takelis vedantis prie žolės. Popierį dar galime lankstyti. Vienas baseinas gali būti iš paplėšto popieriaus lapo, kitas gali būti iš palankstyto. Panaudosiu paprastą mėlyną lipuką.
čia bus šalia esantis baseinas ir jis bus šitoje žaidimo aikštelėje, mes čiuožiame čia ir popierį palankstau. Pusim liduką. Žolės. Įvedimą. Žolės įdėsiu į prie palapinės, o palapinėje panaudosiu švelnią medžiagą. Žaidimų aikštelė smagiausia patirti įvairiausių faktūrų ir įvairiausių žaislams veiklų. Tai turiu ir labai minkštos medžiagos, tai galima pavaizduoti, kad ten bus tarkim sniegas. Tai žaidimų aikštelėje turime ir vandens, ir smėlio, ir žolės, bet turėkime ir šaltą vietą, kur gali būti panaudotas ir sniegas. Tai sniegą galime pritalpinti čia. Šaltoji žaidimų aikštelės dalis. Kas dar jums gali gelbėti ir paįvairinti žaidimo aikštelę, tai įvairūs akmenukai, pagaliukai iš lauko, kuriuos irgi galite įvairiai dėlioti, ieškoti jiems tinkamiausios vietos. Galbūt čia bus pora aplink baseiną. Apgyvendinsiu dar kelis dramblius mėlyje. Ir vis galiu pasižiūrėti, kaip čia jiems sekasi ir ar čia patogu. Žaidimo aikštelę galėtumėte išsinešti namo ir laisvai ją transportuoti. Paklijuokite ją ant tvirtesnio popieriaus lapo arba kartono. Taip, jau baigė žaidimo aikštelę. Paklijuokim. Tokia žaidimo aikštelė, kokią sukūrėte, yra tikrai vienintelė. Tai tegul ir pavadinimas būna visiškai toks, kokio dar nėra. Sugalvokite tokį, koks jums šauna į galvą.